Citariam. Jeigu blogą pasakau... pasakau iš anksto. Va taip, va čia viskas susišarangė, varangė. Čia dabar važiuojam į greičio ruožo pradžią naktinio. Bet tu čia būk su kokiam nori šviesom. Važiuoji kalnuose, važiuoji. Tai kokia nors kišenėlė yra kur, sustoja mechanikai, laukia mašinos, kurie keis ratus. Arba kažkokį remontėlį duris. Jie visi labai tvarkingai važiuoja, neišvažiuodami iš eismo juostos. Priminsiu, čia ne greičio ruožas, čia privažiavimas iki greičio ruožo. Nu va. Mechanikai laukia savo komandų. Iš tikrųjų vien dėl vaizdų reikia važiuoti, nes jie yra nerealiai geri. Va, mašina važiuoja ir mums nesimato, kur važiuoti, tai jeigu jos nebūtų, būtų iš vis sunku. Štai koks senovinis tunelis. Ir siauras. Esame naktiniam ruožė, kur automobiliams reikia įveikti daug serpantinų. Prieš tai važiavom iš paskos ir iš tikrųjų atsilikome nuo jų. Jie čia spaudžia maksimaliai, kiek galima ant posūkių, ant tiesių į tai prisivėm, bet ant posūkių tai važiuoja labai greitai. Taip, kiti kitaip įveikinėja posūkius. Svarbu, kad greitai. Tamsa visiška. Karolis Ryšys nuvažiavo, esam aukščiausioj vietoj ant kalno, miestelį, daug žmonių. Ir tai yra pirmasis greičio ruožas iš dviejų. Į antrąjį nevažiuosime, mes pasitiksim jį Monake.
kišenė pripyliau. Mano jo. Su finišo. Pažadas ištesėtas. Pažadas, jo, visiškai. Tiek negalėjau pasiekti. Buvo gerai. Kaip? Arti nuostabiai. Naktis. Kol deturinį ruožas. Nu, wow, nėra ten ką iš visų mėkėti, nei... Reikia pabūti, reikia pamatyti. Reikia pavažiuoti su Jaguaru skersam naktį šitais ruožais. Tai čia yra... Ta ir padariau, tai čia ir viskas jau. Čia tavo atsiminimui, tik labai kantai. O, čia gal uždėti ant Jaguaro galvos. Taip, labai atsargiai, nes jaunas tikrai. O kaip šiaip šiandieną? Ne visai tokia, jeigu pagal rezultatą ne visai tokia, kokia norėčiau, bet pagal emocijas, tai bomba. Supratau, tikiuosi, mes tų emocijų dadėjom finišę dar. Visiškai dar aš jį suračiau, mačiau. Jo, jo, tai važiavai į mane dar specialiai. Ten aš nepataikiau. Gerai, viską nufilmavom. Sveikinimai su finišu. Vienas teisėjas rodo arčiau, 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 privažiuok. Mes ten savo įrenginį nusireguliuojam, kuriuose minutę startuosim. O kitas to tarpu, kol tas taip rodo, viskas, jūsų laikas jau atėjo, važiuokit. O mūsų, o ten labai svarbu laiku paspausti tą, žinai. Tiesiog maždaug, o atgal laiku nebepaspausi. Ir, nu ir viskas. Ir mes nebežinom, pagal kokį laiką važiuoti. Dar tam bandėm kažką ginčytis, kad gal ne dabar mūsų startas. Ne, jūsų laikas jau viskas, važiuokit čia kitą mašiną atvažiuoti. Pagal žvaigždės, matom, čia